Šokis. Tu užmiršti viską, visos problemos, jų nėra, jos dingsta. Made me a dancer. Epic love, just like Romeo and Juliet. I don't know. Ačiū, tėti, tu vienintelis mane supranti. So, we are going to a very historical place for my country. My grandparents from my dad's side literally died at a young age to sacrifice their life for the independence of my country. So this is a TV tower, and basically our people were honorably, without the gunfight, standing around and singing Lithuanian traditional songs to show a peaceful act for our independence. So I'm gonna meet them even we didn't meet after a long time. We keep in touch always, we try to communicate somehow, but I really want to meet them and even they couldn't meet. Oh, they are there! These are my lovely parents. They gave everything to me. They gave me my life. They gave me support. And I can never thank you enough for this. So, thank you guys. My dad, kiek tų metų dabar jau? So my dad is almost 80 years old already. My mom is 20 years younger. And this is not because of the money, sadly. I would like that it's because of the money. And my mom says it's from the epic love, just like Romeo and Juliet. So they both met by dancing. I wasn't a planned kid from the beginning. I was like a little accident. But, they always call me the kid of love. Because they didn't plan me, but finally I happened to be. And I happened to be born kind of on a dance floor. That's how I knew I should be a dancer. So, ką, kur varom, ko mes norim? Ir tu irgi pagaliau savo. Palauk. Kai vienas žmogus daro, yra geriau. Šio nenori. So, as a matter of fact, I was celebrating here my 18th birthday together with my parents and with my best friend Natalia. But now it looks completely different. I'm gonna translate this. This is so interesting. Мой телефон звонит. Давай, возьми телефон. So basically, even I didn't know this because I knew that my mother had a dream. My both parents didn't know how to call me. So my name in the passport is Anastasia. But because I'm so annoyed that everywhere people can't pronounce my name, I decided to make it nasty. But this name appeared to my parents through a dream. So basically they didn't know how to call me during the mom's pregnancy. And then one day they came in and they both had the same idea. They both had the same name. So it's like, okay, Anastasia and that's it. But now she told me another story. So, like I told you before, I wasn't really a planned kid. Now she told me a story that before she got pregnant, she had a dream in where, long story short, she was swimming together with my oldest sister. And she saw my dad in a boat. And my dad told her that he's going to a very dangerous experiment and he is not sure if he will come back. Maybe he will, but there is a very big chance that he will not. And my mom say, look, before you go, I want to gift you a present. And my dad say, what type of present? She say, the biggest present that a woman can gift to a guy. I want to give you a kid. And my father say, okay, but it has to be a daughter.
But my mom obviously didn't tell this to my dad. Because at the end of the day, I wasn't planned, as we know. So my mom had all planned. This is how Slavic women work. We plan all in advance, Before you even know it, you're trapped. Kokia mano asmenybė, dar kažkas, tai žinai, paklausiu jūs visokių tokių klausimų ir, jums reikės pasakyti tiesą. Gera tiesa, bloga tiesa, nesvarbu, svarbu tiesa. Kaip sakant, tobulėja. O tobulėja visas sesry, aš jau neprasa nuo pat ir mažens, ir darželį, ir toliau visą. Vaikas visada kažko siekia. Siekia mokslų, baigė, toliau įstojo į baletą. Ten didžiulė atranka, į paruošimuosius kursus. Į baletą turi būti, ne šiaip savo turi būti. Aš kaip sako, tėčio žingsniais. Tu buvai, žinai, iš 501 ir man reikėjo, žinai, kaip sakoma, konkurencija. Mano yra kita istorija, čia aš bandytojas buvo, tai būtent kokia buvo atranka. Tais laikais yra 3 metus jau iki 32 kartus iki netikimo sąmonės, iki praradimo. Džiaugiuosi, užsidirbau šiek tiek kapėjų, pinigėlių, kadangi išlaikau namų, man šitas viskas labai daug padėjo ir aš galėjau toliau kurti savo gyvenimą, savo viskas ir susipažinau savo meilę. Gimė nuostabi dukra, kurią aš dabar žiūriu ją, šypsosi ir labai ją džiaugiuosi. Fainai. O kai aš buvau mažytė, kokia aš buvau? Gerų turėjai bruožų. Stengtis visada būti prie lyderių. Nebuvo jokių problemų. Tiek laiko, sakysim, nesu ant tavęs labai užrėkęs. Pas mus net ne tai, kad vis tiek, visada tarp tėvų ir vaikų, čia normalu. Jo. Čia normalu, kad, žinai, vaikas padaro kažką blogai, tėvas turi užrėkti. Aš neatsimenu nei vieną kartą savo gyvenime, kad tu būtum pakėlęs balsą ant manęs. Aš niekada taip iš tikrųjų su kitu žmogum neturėjau, nes pas mus yra labai didelis amžiaus skirtumas. Man 20, 80, čia žiauri daug. Ir aš niekada gyvenime to nejaučiau. Man visada atrodė, kad kai man buvo 5, tu su manim bendraudavai lyg ant lygių. Kad tu sugebėdavai taip pateikti idėją, kad nesvarbu, kiek man būtų metų, aš ją visada suprasčiau. Tas man, tiesiog. Bravo. Tikrai, aš negalėčiau kažkam pasakyti, kad mano tėvai nepadarė kažko. Aš visada jaučiuosi, kad jūs padarėt grinai viską, ką jūs galėjot ir aš to labai laiminga. Taip, grįžtam dabar tą patį klausimą mamai. Papasakok, kaip, pavyzdžiui, kokia buvo tavo reakcija, kada aš nusprendžiau, kad aš noriu būti balerina. Aš pamenu, kad pradžiai buvo labai 3 mėnesius iš tavęs maldavau, kad tu mane leistum, bet jau kada jau viskas, kada jau tu nusprendai, kad gerai, gali eiti į baletą, o ten jau tu jau kaip tau išeis. Mes šokėjai buvom, taigi aš iš karto sakiau, kad Nastę reikia leisti į baletą. Sakysim taip, ne tiek, kad į baletą leisti, pas mus buvo dilema dėl mokyklos. Tu lankei darželį rusakalbę, o čiurlionkė ten tik lietuvių kalboj dėstė. Ir aš labai bijojau, kad paprasčiausiai tu nesugebėsi taip lengvai pereiti iš rusų kalbos į lietuvių kalbą. Bet kada jau mums pasakė, kad iš tikrųjų tau siūlo į 1 klasę stoti būtent į čiurlionkę dėl baleto. Taip pačios auklėtojos aš dabar neprisimenu. Ne, viskas gerai, bet mano klausimas net ne ten. Mano klausimas, kaip jūs jautėtės ir kokia buvo mano asmenybė, kaip aš elgiausi, kokias aš problemas turėjau, ar kaip aš gerai reaguodavau. Papasakokit, nes galbūt aš jau dabar ir nebeatsimenu, žinai. Pirmiausia, tu labai sirgai dažnai, ypač darželėje. Ir todėl, sakysim, ašgi negalėjau dirbti tuo momentu. Jeigu tu prisimeni, aš kasdien su tavimi į mokyklą važiuodavau kaip auklė, ne tik kaip mama, o kaip auklė. Ir aš buvau auklė ne tik tau, bet ir visam klasiui, ypač per pertraukas. Jeigu prisimeni, taip. Berniukus. Su Natalijos tėčiu, beje. Jo, 2 metai, sakysim, kai aš pastoviai su tavim važiuodavau, grinai dėl to, kad aš bijojau, kad tu susirgsi. Aš su tavim pastoviai turėjau Takienio alėjų. Oi, kaip aš nemėgdavau.
Man iki dabar kienėlės, aš jį jaučiu, va čia. Bet užtat tu nesirgai. Kai aš tau tepiau kienelėjom, tu nesirgai. Nes kienelėjus... Aš iki dabar nieko tep čia negaliu, man iškart aš noriu viską nusivalyti, man veidas turi būti sausas. Bet užtat tu dabar jau ir nesirgai. Tu kažkaip... Ne, aš kai atėjau baletą, man buvo pasakyta, arba tu sergi, arba tu dirbi. Arba tu gauni rolę, arba tu sergi. Aš neturiu pasirinkimo sirgti. Pedro. Nu, sirgimui ne. Reaguodavau į, nežinau, kažkokias gyvenimiškas situacijas. Ar aš buvau atsakinga, ar aš buvau atvirkščiai, žinai, ar aš kažko labai reikalaudavau. Kokias aš problemas keldavau kaip tėvam. Sakysim šitaip, tu buvai labai paklusni. Aišku, tu buvai asmenybė, tu turėjai savo charakterį, bet tu darė viską tą, kas tau patinka. Su fortepijonu, prisimeni, mesgi fortepijoną iškart neturėjom. Ir mes nežinojom, ar jis tau reikalingas bus, nes ar neaišku buvo, ar tu sugebėsi, ar tu norėsi su juo užsiimti. Todėl mes... O kodėl jūs visą laiką abejojate, ar aš sugebėsiu ar ne? Aš paaiškinsiu. Pirmiausia, mes tuo momentu dar neturėjom to būsto. Ir nebuvo kur pastatyti tą fortepijoną. Čia pirmas dalykas. Antras dalykas, kada jau, čia buvo 1 klasė, kada jau mes gavom tą būstą ir kada aš pamačiau, kad tu iš tikrųjų nori, kad tau patinka, mums labai pasisekė su mokytoja Olga. Nuostabi mokytoja. Jinai ant tiek net tave išsimylėjo, žinok. Visada grodavau vieną iš jos kūrinių per egzaminus, mes per egzaminus turėjom groti 3 kūrinius. Aš visą laiką prašydavau, 2, kuriuos yra privaloma groti, iš tam tikrų sonatų, tam tikrų, kas yra pagal programą, ne? Bet vieną kūrinį, 3 galima buvo pasirinkti ir aš visada pasirinkdavau vieną kūrinį iš jos kūrybos, nes nuostabus kūriniai. Labai gražus. Tikrai. Ir aš iš visų tų kūrinių man visada labiausiai patikdavo groti tą, kuris buvo jos. Nes, tikrai. Wow. Atiduodama tave į šitą mokyklą, mes buvom taip nusprendę. Dėl to, kad aš pati kažkada tai ir gimnastiką lankiau, ir baseiną, ir tą. Kad šiuo momentu tau tai reikalingas tam, kad tu išmoktų gražiai vaikščioti, laikyti savo, figūrą, laikyseną. Kad tai grinai tam, kad tu būtų paskui graži panelė ir moteris. O jeigu, tau seksis toliau, būtent šitas, kryptis, liksi. Ne, tai reiškia ne. Mes nedarėm iš to nei kaip kiti ten siek būtinai, būk ten balerina, ar būk ten sportininkas. Jo, kur tėvai nori daugiau negu vaikas. Jo, ne, mes buvom nusprendę tai. Norėsi, reiškia bus. Nenorėsi, reiškia nebusi. Jeigu tu prisimeni, buvo taip, viskas man užkniso tą mokyklą, nesuskau, gerai. Rytoj einam, paimam dokumentus, tik pagalvok, kokią mokyklą tu kitą išrinksi, kur tu dabar eisi, kokią kitą mokyklą. Nenoriu į kitą mokyklą. Noriu čia mokytis. 8 klasė. Ne tik, ir prieš tai buvo. Buvo ir 4 klasė tas buvo. Ir 5. Kiekvienais metais. Kiekvienais metais tau buvo ištikę toks momentas, kada viskas, užknysiu, neįsiu, nenoriu. Nebegaliu. Bet aš, gerai vaikeli, negali, reiškia eisime paprastą mokyklą, ne problema. Problema, kad aš norėjau. O tu dėt, ką manai? Mes paprasčiausiai džiaugiamės, kad mes atspėjom, sakysim. Atspėjom, nes iš tikrųjų čia tavo gyvenimas, tu tikriausiai tam ir gimei. Jo. Mes turime pasakyti vieną dalyką. Kaip tu buvai daromi ir kaip vaikai turi būti daromi. Ne šiaip savo, bet kada sugulus. Reikia, kad prieš tai bent porą mėnesių, jokių ten svaigalų nevartoti, nieko. Ir pasiruošti, būti geroj nuotaiko, jau dar geriau, jeigu pabūni atostogose, patostogauji ir ten pabūni ir tada, atostogų metu, su gera nuotaika, su viską neišgėrus nieko. Ir tada susigalvoji padaryti vaiką, tada vaikas bus ir protingas, ir sveikas,
Lygiai taip pat, o tau galiu pasakyti, kad va tavo tėtis yra vyras iš 200 pagal sveikatą praėjęs. Iš 200 atrinktųjų per visą Sovietų noriu, kad va, sąjungą. ir toliau tęstum tas tradicijas ir sakysiu, va, ir tu tęsi, va, ir pasirinkai, kaip sakant, iš tikrųjų į baletą nuėjai. Baigiai mokslus gerai, o tai nebuvo jokių ten problemų, gan laisvai praėjai, viskas gerai, be jokių didelių, tėvams. Aš tai žinau, kad praeisi. Taip, o man tai yra iš tavęs, pavyzdžiui, aš mūsų, o bet mes dvejojom, iš tavęs tai ne, nori darai, padarysi. Ne, tai taip. Kaip jūs dabar jaučiatės, kad aš ir toliau šoku ir... Puikiai, mes džiaugiamės labai. Aš tai, pavyzdžiui, labai laiminga, mes pastovi, aš atidarau, Nastutė, Nastutė įdėjų savo, reiškia, šitą reklamą. O aš vis... Ir Darija dabar įdėjo reklamą. Aš pasakiau, visada Mokinas? O kieno projektas? Kieno projektas? Būtent, sakau, jinai sakau, biški ir gydas įdėjo, biški ir mama dasidėjo, aišku, projektas. Kokie mano asmenybės bruožai buvo, kaip aš buvau maža ir galbūt kažkaip pasikeitė, kaip aš esu dabar, o gal nepasikeitė. Nes aš pamenu, kad aš visą laiką sakydavau, aš noriu šito dalyko ir aš noriu, ir viskas. Ir aš tai turiu. Tai labai gerai, taigi čia Tavo, yra. aš sakysim... Užsispyrimas čia užsispyrimas yra labai geras dalykas, būtent kada Ne užsispyrimas. Užsispyrimas, noras, tikslas yra daug kas. Čia kitas žodis turi būti. Bet Celiaustrimlionas, nežinau kaip lietuviškai. Tu būtent iš pat vaikystės, tu stengiaisi kažko tai pasiekti. Visą laiką. Vat aš noriu išmokti plaukioti. Bet tu eini ir tu, reiškia, pati prašai mamą pamokint, ar ten Danilą pamokint. Tai yra tu, iš tikrųjų, tu siekėjai iškart. Ir dar visada tėtis dar sakė taip. Problemas nereikia sukurti, problemas reikia spręsti. Ir tu šitą irgi labai gerai įsiminei. Tavo mokytoja. Vaikučiai, loginis mąstymas. Loginis mąstymas. O jeigu ne, nulius surašysiu. Nekuolus nulius, kad vidurkiai eitų žemyn. Svarbiausia, nereikia atidėti, kaip kitas, rytoj poryt. Ne, aš visada einam ir darom. O tai visada bus, kad jeigu rytoj, reiškia nieko. Jo. Dažniausiai. Rytoj vėl gali būti rytoj. Vėlgi pasikeičia, ne. O yra, aš visada sakau, einam ir dabar. Ir dabar. Kitas klausimas, manau. Ačiū vėl labai. Mes ir grįžim, manau, prie šitą. Kitas klausimas, dabar, jeigu, pavyzdžiui, yra, kitas vaikas, aš nežinau, gal pas mamą ar pas mane, ir vaikas irgi nusprendžia, kaip aš, kad, nori gyventi šokiu. Kokį patarimą, tėvo veido išraiška, kokį patarimą jūs duotumėte, pradėsim nuo tėčio, tada prie tavęs. Kad nori gyventi šokiu? Kaip aš? Tai čia reiškia, milžiniškų pastangų reikia ir kantrybės, nes, pavyzdžiui, suburti žmonės ir žinoma, kad šitą specialybę tik pasiekus labai daug, kažkokią materialinę naudą gali turėti, o iki to yra labai sunkus darbas, bet jeigu jau pasiryžo, kaip ir pati užsinorėjai ir viskas, ir mes labai džiaugiamės ir tėvai neturi niekada trukdyti vaikams siekti to, ko jie nori, nesvarbu, ar tu uždirbsi ar ne, bet svarbiausia yra, kad supranti, vaikas jaustųsi, tėvų vaikas jaustųsi laimingas, dirbdamas savo darbą, net jauti šokyje. O apie materialinius dalykus tai nėra svarbiausia. Svarbiausia yra pačiai
būti šokėjai, turėti grupę, apmokinti kitus ir iš to jauti pasitenkinimą. Pasitenkinimą, jeigu jauti gyvenime, tai čia yra nuostabus dalykas, yra tavo gyvenimas, tavo viltis, tavo norų įsipildymas. Aš manau, kad toks gyvenimas, iš tikrųjų, tau yra geras. Ir mes jaučiamės, kad tu esi laimingo, o mes tuo labiau, jeigu tėvams ko reikia, jeigu vaikas laimingas ir tėvai tai mato, tai jau supranti, didesnės laimės tėvam negali būti. Ačiū Tu irgi laimingas, esi. Jo? Jo. Gerai. O mama, tu, kokį tu patarimą duotum vaikui? Aš užsidėsiu šitą, nes man biškį šalta. Tikriausiai pasakyčiau taip, kad vaikeli, nori, bandyk, siek. Jeigu tau kažkas tai neišeis, arba tu būsi nusivylusi tavo nepasiekimo, tai čia nieko tokio. Bandyk dar. Jeigu tu nori, bandyk ir tau visada gausis. Jeigu jau tu vis tiek nuspręsi, kad gana, daugiau nebenori, ką, reiškia gana. Reiškia ieškosi save kitoj srityje. Tai nereiškia, kad reikia užsiciklinti vienoj vietoj, tik šitas. Ne, pasaulyje yra daugybė profesijų. Tu visada galėsi pakeisti ją, ieškoti save toliau. Pagrindas yra darbas. Su darbu gali viską pasiekti. Darbas žmogų puošia, ne šiaip savo pasakyta yra. Taip. Tai Tai mano sekantis klausimas bus, kaip jūs jaučiatės, kai jūs šokat ir kodėl šokiai? Nes jūs ir susipažinot šokiuose ir kodėl šokiai? Geras klausimas, kodėl šokiai? Aš mėgdavau šokti nuo pat vaikystės. Aš irgi kažkiek nelabai ilgai lankiau baleto studiją, būtent studiją, ne čiurlionkė, nes aš darželinukė buvau. Tada prasidėjo tokia mada sportiniai gimnastikai. Mano mokytoja iš mokyklos paprasčiausiai nuvedė į gimnastiką ir kol, nesutapdavo dienos ir valandos, aš lankiau ir gimnastiką, ir baletą. Sportinės gimnastikės iš manęs nesigavo, bet ta meilė šokiui, jinai liko. Ir aš stengiausi visą gyvenimą kažkur tai pašokti. Aš net prisimenu, kad kai su tėvais išvažiuodavom kažkur tai į mišką, tai kol ten tėvai statė palapynės, kol laužą kurdavo, aš sukurdavau šokį. Ir pati savo tą muziką, sukurdavau muziką pati ir pagal tą muziką sukurdavau šokį ir jiems tą šokį rodydavau. Nes man trūkdavo šito pasirodymo, šito koncerto. Dabar pasakysiu, ką duoda šokis. Būtent šokis. Tu užmiršti viską, tu pamiršti, tu gyveni tokioj laimingoj būsenoj, kad tavo gyvenimas, visos problemos, jų nėra, jos dingsta. Tu šoki ir džiaugiesi. Tame yra didžiulė laimė, būtent šokant. Ir jeigu tu lankai kiekvieną dieną patiri po porą valandų šokį, tai 2 valandos laimės tos dienos, tai čia yra nuostabu. Ir todėl po šiai dienai mes vis laik šokam ir pastoviai. Ir dabar 80 metų ir aš laimingas ir iš veido matosi. Tai jau atsakau, tame yra dalykas, kad būtent šokis suteikia tokias ir laimės, ir sveikatos, ne tik džiaugsmą, bet ir sveikatos. Jeigu žmogus yra džiaugsmingas, laimingas, aišku, jis yra sveikas, jis ir neserga, jo užsifiksuoja gerą nuotaiką, viskas ir viskas. Tai tiek aš apie šokį galiu pasakyti. O kokias vertybės jūs dar manot, kad aš turiu šitas vertybės ir galbūt jos fainos, ar galbūt atvirkščiai, jūs norėtumėt, kad aš pakeiščiau jas? Vertybės mastutė prasideda nuo mažens ir būtent neišeina, kad tu iš karto pašokėja.
prieš tai tapant įdedi daug vargo, daug supranti ir ašarų kiek buvo viską. Pas tavygi buvo ašaros ir viskas, eido prie to pačio pianino, atsimenu viską. Būtent per kančias. Iš žvaigždės. Iš žvaigždės. Tai tu pastoviai tai darėjai ir paskui darai protingai, nebebuvo nebe ašarų, viskas džiaugiaisi, darėsi, baletą įstojai, baigėjai ir toliau šokį, toliau, kaip sakant, ne baletą, pasirinkai kitą šokio kryptį, supranti, kuri yra, sakysim, tam iš tikrųjų komerciniai, dar gražesnės, iš tikrųjų pasižiūri, reiškia, šokis kūrė džiaugsmą ir gyvenimo laimę, sakysim taip. Taip. Šokis jis dar ir, ne tik, kad tėtis pasakė, tu dar per šokį gali parodyti savo emocijas. Kad tau tai iš tikrųjų puikiai tai sekasi. Tu ant tiek, sakysim, aktoriškai tai viską parodai ir jausmus. Darbas. Jo. Darbas. Tai va. Išraiška, darbas. Jo, bet iš tikrųjų ant tiek, žinok, mes žiūrim, mes ne tik matom jūsų tą fizinį paruošimą, jūsų tos triukai nuostabus, bet tavo veidas jis rodo. Tai tu ten, reiškia, pagal tą muziką ale pusiau virki. Tai tu pagal muziką tu ant tiek, žinok, žinok, nes neįmanoma pasakyti kitaip, nes iš tikrųjų tu šokį jauti vidumi. Ir tu visą tą, reiškia, ir muziką, ir šokį tu išreikšti ne tik tai judesiais, bet ir savo emocijom. Ir tos emocijos tavo veide, tavo judesyje ant tiek puikiai yra. Iš tikrųjų, tu esi savo vietoje ir aš labai džiaugiuosi, kad tą vietą tu radai ir tu tą vietą išlaikai. Super. Myliu tave. Ačiū, aš tave myliu. I just finished the meet with my parents. It's always amazing. Always we spend time, we talk deeply, and with my mom always I ask her question. She answers 25 things and sometimes forget about the question. And my dad is very straightforward. I really love them both. They are so different. They are both so different, and they both give me different values and different perspective of life. They also give me the belief that people can be good. And you see how they talk about the dance. I mean, there is no surprise that I became a dancer, because I guess every person wants to be happy, and happiness is not a consistency. Happiness, it appears and it disappears. It's normal. It's how we feel. But sometimes that happiness don't appear, right? And when you have dance, because you feel happy when you're dancing, even if you have to put a lot of work, because just like my father mentioned, I've put enormous amount of work, pain, tears. I was working through injuries, not even taking maybe enough care where I should have, but the performances or the joy, even not necessarily performances, even you can dance for yourself, or when you teach somebody and they finally get that happiness, there is nothing better in the world. So if you can't find happiness anywhere else, dance is that place to be happy. I'm so grateful that my parents showed me this way, and that they, at the end of the day, allowed me to be a dancer, and that they supported me all the way through, and they didn't push too much, because maybe if you push too much, I would say no, I don't want, but it was always my decision. It was never pushed, and I think this is the really beautiful thing that at the end of the day made me a dancer. So be happy and dance. Kameros dalykai. Gerai. Historical place. Sorry, but you don't look like Lithuanian. Gerai,
Čia ten reikia išsaugoti, kad išeiti. You wanted me to talk about values? There we go, racist. My first value. Joking, I hope this is not on camera. Visas pasaulis nesupranta lietuviškai, šnekėkit ką nors. Viską tu spėjai, viską. Bet jeigu nori, viską spėjai. Jeigu nori, atsiranda laiko, nori, atsiranda pinigų, nori, atsiranda meilė, nori, atsiranda vaikas, nenori, vis tiek atsiranda ir aš čia. Dar jie turėjo užsitarnauti, tu galvoji, aš taip paprastai, čia ten prašėsi. Tu žinai, aš tau noriu Ant pasakyti, kelio, aš žinau. kad pirm... Thank you guys. Senai aš čia nebuvęs. Aš tik vieną kartą ir parašau. Su manim tada per mano gimtadienį? Jo. Ne, dar prieš tai. Nes man atrodo, kad tu pasakai, Mano kad... gimtadienisgi buvo. Mano gimtadienis. Su taimi aš nieko neprisimenu. Jam buvo taip gerai, kad jo atmintis ištrina. Dėl to, kad jam bus per daug gerai ir jis norės toliau gyventi ir tai jis gyvens 200 metų. Tiek negalima, matai, balansas, ne? Tai sakiau, Bet aš irgi. tas yra gerai. Aš visiškai Negeriai negerai. reikalo, kad aš neki namuose. Tai tu gali ir pratylėti. Tai jeigu aš meluoju, tai